Sveiki. Šiandien norėjau pašnekėti truputėlį apie reguliacijas ir inovacijas, nes iš tikrųjų šitie dalykai yra nelabai sutampantis vienas su kitu. Taigi labai daug kas galvoja, kad reguliacijos paprastai padeda inovacijom, tai vėlgi vieną dalyką norėjau pasakyti, kad labai dažnai iš tikrųjų įvyksta visiškai atvirkščiai. Ir įsigilinus tikrai galima matyti, kad labai aukšto reguliacijos sistemos yra nelabai suderinamos su inovacinėm sistemom. Netgi dar daugiau galima pasakyti, kad tarp šitų dviejų sąvokų yra gana stiprus konfliktas. Ir nesupratus tokio konflikto esmės, nesuderinus kai kurių elementų, iš tikrųjų yra pakankamai lengva patekti į tuos pastus, kai iš vienos pusės bandoma inovuoti, iš kitos pusės reguliacijos stabdo inovacijas ir galiausiai gaunasi nulinis rezultatas. Taigi, pradžiai norėjau iš tikrųjų išgryninti kai kurios aspektus, pagal kuriuos šitos dvi sąvokos yra labai skirtingos ir kur iš tikrųjų atsiranda gana reikšmingi interesų konfliktai arba tikslų konfliktai. Taigi, pirmas dalykas – inovacijos iš tikrųjų labai dažnai kelia grėsmę pačiai reguliaciniai sistemai. Nes vėlgi, reguliacinės sistemos paprastai, vėlgi, ar tai yra įstatyminė bazė, ar tai yra praktika, ar tai yra verslų sukurtos struktūros, paprastai yra sukurtos tom, kad užtikrinti esamą status quo, padaryti dabartinę situaciją veikiančią efektyviai ir iš tikrųjų siekti to, kad nebūtų jokių nuokrypių nuo dabartinės sistemos, nes vėlgi pagal apibrėžimą, bet kokie nuokrypiai nuo sistemos yra antireguliaciniai dalykai. Taigi visų pirma, inovacijos labai dažnai kelia grėsmę ne tik tai pačiom reguliacinių sistemų, bet ir valstybėm. Vėlgi visai neseniai teko girdėti ir apie Cambridge'o skandalus, ir apie visokiausius Twitter'ų revoliucijos. Ir kartais netgi programuotojai juokauja, kad jeigu valstybės ir reguliatoriai žinotų, į ką įsivynios internetas, tai to interneto netgi neleistų. Taigi čia yra vienas dalykas. Antras dalykas, iš tikrųjų reikia suprasti, kad trumpuoju laikotarpiu inovacijos visada didina rizikas. Bet kokias, vėlgi, ar tai rizika, kad technologija bus nepritaikyta teisingai, ar tai rizika, kad vartotojai dar nesuprato, kaip vartoti tos technologijos, ar tai rizika, kad dar patys reguliatoriai nelabai suprato, kokios būtent grėsmės kartu su galimybėm gali ateiti iš vienos ar kitos naujos technologijos. Taigi labai akivaizdžiai suprasti, kad inovacijos trumpojo laikotarpio reiškia padidėjusias ir kartais labai ženkliai rizikas. Ir atvirkščiai, bet kokia reguliacinė sistema yra orientuota į tai, kad rizikas mažinti. Dar vienas dalykas yra, kad reguliacijos vis dėlto labai dažnai ir ateina, ir palaikomos, ir lobiruojamos tradicinio verslo, ypač didesnio verslo. Taigi verslai sukuria savo sistemą palankę, pagal kurią labai patogų, efektyvų, galima veikti čia ir dabar, dabartinėje aplinkoje. Vėlgi, inovacinės tendencijos, inovaciniai verslai kaip tik ir orientuoti į tai, kad panaikinti dabartinę sistemą, dabartinę status quo, pakeisti aplinką. Vėlgi, tai labai dažnai kelia grėsmę tradiciniams verslams, kurie pasirenka labai dažnai būtent veikti per reguliacinį mechanizmą tam, kad sakysime, apriboti naujus žaidėjus, tau, kad sukurti erdvę, kuri yra palanki tradiciniam verslam, kurie mažiau gal palanki inovaciniam verslam. Taigi, sutrumpinus, galima pasakyti, kad tiek inovacijos, tiek reguliacijos yra abi labai svarbios dalys, bet tarpusavyje turi labai daug sąlyčio taškų, kurios nesuderina vieną su kitu. Taigi, dabar norėjau truputėlį paryškinti gal iš vienos pusės svarbą inovacijų pasauliniam kontekste, ekonomikos ateities šalių, iš kitos pusės parodyti, kaip šitie reiškiniai vienas su kitu yra susiję. Taigi, kairiai matote grafiką, labai dažnai inovacinį potencialą, inovacijos šalis matuoja per unikornų taip vadinamą arba startuolių pasiekusių milijardinę vertę kiekį. Tai atspindi, ant kiek inovatyvi ar neinovatyvi, ant kiek verslas gali ar negali sukurti aukštos pridėtinės vertės naujas technologijos, naujus verslo modelius. Taigi vėlgi grafike labai aiškiai matome, kad Amerika labai stipriai aplenkė visus kitus žaidėjus pasaulyje. Kad įvertinas tai, kad ekonomika šiuo metu Amerikos ir Europos yra panašios, Amerika turi pusę
visų pasaulio unikornų, tuo tarpu kaip Europoje atitenka tik tai 12 procentų. Vėlgi, Azijai, tai yra Kinijai konkrečiau, atitenka apie 26 procentai. Ir tokia situacija iš tikrųjų, jeigu tęsiasi kažkiek tai ilgiau, tai veda prie labai didelio atotrūkio tarp Europos ir kitų pasaulio regionų. Nepaslaptis, kad labai daug ekspertų paaiškina tą fenomeną būtent tuo, kad Amerikos sistema yra daug liberalesnė daugelio atžvilgių negu europietiška. Ir čia galite pažiūrėti į dešinėje pusėje pateiktą grafiką. Čia leidau savo truputėlį pamodeliuoti, kaip iš tikrųjų atrodė inovacijų reguliacijų kreivė, kurios yra susietos atvirkštinė nepriklausomybė. Taigi, kuo aukštesnės šalia linija punktyrinė, iš tikrųjų rodo tą priklausomybę inovacijų nuo reguliacijų, kuo aukštesnės yra reguliacijos, tuo žemesnis yra inovacijų lygmo ir atvirkščiai. Ir vėlgi, kaip ir visur kitur, poliai yra neteisinga, taigi jeigu pasirinkti modelį su labai aukštom inovacijom, bet visiškai be reguliacijų, gausime laukinius vakarus. Jeigu pasirinkti atvirkščiai, labai aukštų reguliacijų modelį, kur praktiškai yra nulinės inovacijos, tai ves prie stagnacijos, kolapsos. Vėlgi, Lietuvai tai labai skaudžiai pažįstama per sovietinę visą patirtį. Ir vėlgi, drįšiu savo truputėlį paspekuliuoti, sakydamas, kad jeigu yra kažkoks balanso taškas, tai Europa vis dėlto yra, mano asmeninė nuomonė, kažkiek tai labiau konservatyvi, taigi yra į dešinę nuo optimalaus balanso. Amerika galima čia vėlgi ginčyti, spekuliuoti, sakyti, kad truputėlį gal kairiau arba daugiau link laukinių vakarų, bet faktas, kad tu negali gauti vieno parametro, nepakojus kito, ir išvada yra, kadangi šitie dalykai yra tarpusavio atvirkščiai susiję, tai tik tai kalba eis apie kažkokį balanso tašką, kitai žodžiais, kiek, kokį tempą inovacinį galima paukoti, už kokį padidėjusią tempą reguliacijų, nes vienu metu dviejų rodiklių iš tikrųjų negausim. Dabar dalykas irgi, kurį truputėlį jau paliečiau, bet tai yra savotiškas mitas, kad tradicinis verslas palaiko inovacijas. Taigi, tikslingas atsakymas, kad tik tai iki tam tikros ribos, kitai žodis verslo evoliucijos, ne revoliucijos, yra palaikomos, palankios, teisingos, nes paprastai tai mažina kaštus, didina pelningumus, bet tradiciniai verslai visapusiškai priešinasi visiškai, taip vadinama, disruptive technologijom, tai yra sritim, kur iš tikrųjų revoliuciškai keičiasi visa verslo esmė. Ir vėlgi, čia yra grafike dabar pažymėtas būtent, sakysime, tas interesų konfliktas. Taigi, tradicinis verslas paprastai turi resursų, nes tai yra nusistovėjęs, pelningas, turi instrumentų reguliacinių, tarp kurių yra logizmas, profesinių sąjungų, asociacijų ir taip toliau. Ir būtent per tos instrumentus, turint resursus, tradicinis verslas paveikia reguliacijas ir labai dažnai paverčia reguliacijos ne visuomenės labų ir gėrių instrumentų, o konkrečių tradicinių verslų intereso gynimo instrumentų. Čia gal vėlgi gal keletą iliustracijų pažymėsiu. Viena iš jų tai yra tokia jau klasikinė šiais laikais kova ankstyvaus Uberio su New Yorko merija. Kaip žinote, pačioj pradžioj New Yorko merija, meras asmeniškai labai priešinosi Uber atėjimui, nepaslaptis, kad didžiausias rėmėjas mero rinkimuose buvo taksisto asociacija, apie 15 procentų viso rinkimo biudžeto atėjo būtent iš taksisto asociacijos. Taksistai New York'e yra viena iš pilkiausių verslo sričių, nes labai daug grinų pinigų, tokių rimčiausių, stipriausių verslo kategorijų, taigi Uberiui iš tikrųjų teko labai ilgai kovoti su merija tam, kad tiesiog Uberis galėtų atsirasti New Yorko mieste, nes iš tikrųjų va, tokia verslo kategorija kaip taksistai labai stipriai priešinusi, bet vėlgi pasirinkę būtent tą lobizmo reguliacinį instrumentą, nes kova vyko būtent per draudimų, įstatymų, privedimų ir panašiai. Vėlgi antra gal tokia kategorija Amerikoje paprasto nekilnojamo turto namo pardavimas kainuoja iki šiandien apie 6-7 procentai. Tai yra daug daugiau negu paprastai tai kainuoja Europoje, vos ne trigubai. Ir iš tikrųjų tai vyksta per būtent tos lobizmo reguliacinius instrumentus, nes nekilnojamo turto brokeriai turi asociacijas, kurios yra pralobinę įstatymus, kurie verčia licenzijuoti brokerių veiklą, kurie kelia labai aukštus reikalavimus. Iš tikrųjų tai labai apribojo ir suvaržo laisvą rinką. Taigi jau brokeriai atitikė tos reguliavimus, jau iš esmės yra monopolizmo situacijai. Ir netgi kartais iki paradokso, kartais kai kuriuose valstybėse
netgi uždrausta pačiam nekilnojamo turto ar namo savininko pardavinėti, tai yra priverstas naudoti nekilnojamo turto brokerio paslaugos, bet už tai mokėti 6-7 procentai, kitai žodžiais apie 12 kartų pardavę savo namą, tu jo netenki. Ir vėlgi visą tai povėliavom, kad tai yra saugumo vartotojų, kokybiškos paslaugos prasme ir panašiai. Taigi iš tikrųjų matome labai daug tokių gyvų realiam gyvenime pavyzdžių, netgi tokiose šalyse kaip Demokratinė Amerika, kai iš tikrųjų tradicinis verslas sukuria reguliacinius instrumentus tam, kad suvaržyti, kovoti, neleisti naujų verslų į rinką. Gal dar vienas toks irgi pavyzdys, visi džiaugiamės Vilniuje turėdami paspirtukų kultūrą, asmeniškai naudoju labai už tai vertinu, tą patogumą, kuris iš tikrųjų tai yra suteiktas, bet tokiam europietiškam mieste kaip Milanas, teko lankytis prieš metus dar iki viruso, tai paspirtukų nerasi, nes jie yra uždrausti, vėlgi draudimas ateina vardan tų pačių pėsčiųjų saugumo, nors vėlgi kam teko lankytis Italijoje, tai tie mopedai, kurie skraido visur, pagal mane kelia 10 kartų daugiau grėsmių, arba dviračiai paprasti, bet vėlgi įsigilinus supranti, kad tai yra lobizmo mechanizmai ir taksistų asociacijos ar instrumentai iš tikrųjų palaiko tokius įstatymus, kurie nukreipti būtent į naujų verslo uždraudimą, taigi reikia labai aiškiai suvokti, kad tradicinis verslas iš tikrųjų labai dažnai konfliktuoja su inovacijom ir labai dažnai sukuria barjerus tam, kad inovatyvus verslai tiesiog iš principo neegzistuotų. Taigi naujas verslas paprastai neturi resursų, vėlgi išnekame apie startuolių, tai jie neturi nei asociacijų, neturi nei didelių piniginių resursų, neturi kažkokio tai kontakto ar dar kažko, tai nu, turi iš kitos pusės greitį, turi lankstumą, turi tam tikrą toleranciją papildomą rizikai, kurios nelabai gal prisijima dideli verslai. Taigi iš tikrųjų vyksta o toksai konfliktas ir vėlgi nesuvokius, kad taip yra, iš tikrųjų labai sunku išspręsti tą dilemą, kur yra balansas tarp vartotojo orientuoto saugaus verslo reguliacijų ir tuo pačiu pakankamo leidimo naujam verslo instrumentam veikti ir aiškiai atskirti, kur yra vartotojo gynimas, kur yra banaliai tradicinių verslų interesai. Dabar klausimas, ką daryti su to visu, nes vėlgi labai lengva piršto rodyti, kas yra blogai, taigi leidau savo atrinkti 5 gal principus ar nuostatas, kur mano galo iš tikrųjų leistų išspręsti tokius konfliktus. Tai pirmas dalykas, reikalinga specializacija, dar daugiau pasakysiu, giper specializacija. Kitai žodžiais visi išnekame, kad yra proveržės rytis, tokia kaip fintechas ar tokia kaip IT, ir mažai kas šneka apie konkrečius super siaurus, gal verslo modelius, kuriuos norėtume matyti Lietuvoje. Tai vėlgi nepakanka, pavyzdžiui, sakyti fintech, reikėtų sakyti, kokie konkrečiai unikorniniai verslo modeliai yra labiausia gal priimtini Lietuvai ir kuriems būtent Lietuva norėtų sukurti palankias sąlygas. Vėlgi nereikia būti labai jau dideliu ekspertu, kad iš principo išvardyti tas unikornines rytis. Vėlgi, jeigu šnekame apie fintechą, tai didžiausio gal inovacija ar proveržį šiuo metu laikau blockchain'e. Taigi tikrai tikiu, kad aplink blockchain'e atsiras ir jau atsirado ne vieną dešimtį unikorno, bet irgi reikia aiškiai išvardinti, kokį konkrečiai verslo modelį. Vėlgi, ar tai būtų keitykla, ar tai būtų pinigų pervedimai, ar tai būtų vartotojų piniginės, ar tai būtų investiciniai instrumentai, kokius konkrečiai verslo modelius norėtume matyti Lietuvoje ir būtent tiems verslo modeliams reikėtų kurti palankias sąlygas ir sukurti teisingas aplinkybės, jie savaime atsiras, bet reikia aiškiai apsispręsti, ką darome, ko nedarome, kokie verslo modeliai galėtų būti ir mes norėjome, kad būtų Lietuvoje, kokie mes nenorime, kad būtų Lietuvoje. Iki to laiko abstrakčiai šnekėti, mes ten fintecho ar IT ar dar kažkokio inovacinio šalis yra pakankamai sunku. Antras dalykas yra dedikuoti resursai. Tai yra šiuo metu paprastai inovacinės funkcijos yra priskirtos prie tų pačių reguliatorių, kaip aš kartais juokauju, sakau, tai prašymas paciento daryti smegenų operaciją pačiam sau, nes vėlgi tiek tikslų, tiek interesų erdvėjai, yra tiesioginis konfliktas interesų ir iki kol nebus atskirtos tos funkcijos, tai yra inovacinės funkcijos paskirtos vienai agentūrai, žmogui, komandai, o reguliacinės kitai, iki tol iš tikrųjų to balanso tikėtis labai sunku. Čia irgi tiesiog retorinis klausimas, aš tikrai pažįstu ne vieną galvą, kurį nulėktų, jeigu pas pensininką pavogtų 100 bitkoinų, aš nežinau ne vienos galvos, kuri nulėktų, jeigu Lietuvoje neatsirastų ne vieno blockchain unikorno.
Taigi, vėlgi, retorinis klausimas, ką su to daryti, bet iki kol resursai, komandos, užduotis nebus atskirtos, iki tol balanso tikėtis neįmanoma. Trečias dalykas be abejo yra super aukšta kompetencija. Vėlgi, jeigu mes pretenduojame į tai, kad norime sukurti palankias aplinkybės, sąlygas, unikorninį vertikalį ar verslo modelį, tai vėlgi iš inovacinės reguliacinės pulės privalo ateiti hiper aukšta kompetencija. Nepaslaptis, kad šiuo metu kompetencijos investicijų iš tikrųjų nevyksta, taigi rinka vystosi atskirai, gal reguliacinė kompetencija yra vystoma atskirai, atotrukis yra pakankamai didelis, bet vėlgi nesupratus ir neinvestavus į labai aukštos kompetencijos specialistus, taip tai brangiai kainuoja, bet to nepadarius iš tikrųjų iš principo neįmanoma gautis naujose srityse, jo apkurti teisingas aplinkybės. Taigi labai dažnai pamatome, kad resursai nukrypti būtent reguliaciją, tiesiog nebelieka laisvų resursų investuoti į kompetencijas, be kompetencijų, bet kokia nauja sritis yra nesuprantama, kas nesuprantama, tas paprastai draudžiama, rato susidaro, vėlgi konkrečių pavyzdžių, sėkmės istorijų mes Lietuvoje neturime. Dabar sekantis dalykas tai yra, taip aš vadinu, tikrųjų inovacinių rodiklių įvedimas, ne optinio, nes vėlgi, ar tai komunikacijų, ar tai tarpusavio ataskaitos yra pakankamai lengva sukurti tokią inovacinę iliuziją, kad viskas čia gerai, pažiūrėkite, pas mus ten pirmoji, antroji, trečioji vieta šalis pagal įpaišykite, tai vėlgi tą pagal reikėtų labai aiškiai suprasti, kad kai kurie rodikliai, pavyzdžiui, dažnai girdžiu ten startuolių kiekis, ar kiek investuota ten europinių ypač pinigų į inovacijos ir panašiai, jie yra optika, jie nieko nulis sako apie konkrečias inovacijos, nes tai yra abstrakcija. Koks skirtumas, kiek yra startuolių, jeigu iki šiol jie niekaip netransliavosi į konkrečią vertę darbo vietas mokesčius, taigi vėlgi reikėtų matuoti ne startuolių kiekį, o pavyzdžiui, jų kapitalizacijos prieaugio eurinė reikšmė per metus. Išaugo ten 10 milijonų ar 10 milijardų ar kažkiek tai, bet vėlgi tai būtų aiški ekonominė vertė eurais, o ne abstraktus kiekis kiek startuolių. Vėlgi, jeigu matuoti pagal naujų verslo modelių apyvartas, o ne išduotas licenzijas, koks skirtumas, kiek išdavėm, ar 10, ar 20, ar 15 licenzijų, bet jeigu matuotumėm apyvartas, ar padarė nauji startuoliai, naujų verslo tipų, ar 100 milijonų, ar milijardą, būtų aiškiai matomi, kur iš tikrųjų esame, o ne kur tiesiog rodome, kad esame geri. Vėlgi, jeigu matuotumėm darbo vietas ir atlyginimus, o ne patentus, akademinės publikacijas, akademinės valandas ir panašiai, tai tada būtų aiškiai vėlgi matoma, kaip investicija akademija, resursus akademinius, laboratorinius tyrimų, patentų ir panašiai transliuojasi į realią ekonominę vertę. Vėlgi matytumėm tai, o ne tiesiog tokius rodiklius, kuriuos gal patogu paskelbti, matyti, bet kurie tikrai nekaip ne nesako specialistui, ar šalis yra pajėgi inovuoti, ar kažkas vyksta, ar nevyksta, nes vėlgi tai yra tokie neapčiopiami, nepamatuojami dalykai, kurie gal kartais patogus. Ir iš tikrųjų gal paskutinis dalykas, kuris yra labai svarbus, tai yra, reikia aiškiai suprasti, kad rinka supranta precedentus. Rinka ignoruoja retoriką, bet kokių politikų, bet kokių reguliatorių, nes retorika visada yra palanki, kviečia, reklamuoja, pas mus palankiausia, geriausia, inovaciškiausia ir panašiai. Tai vėlgi tokia komunikacija užsiima kiekviena šalis, kiekviena institucija. Rinkoje, iš tikrųjų tikroje rinkoje, investuotojų, verslo rinkoje, tai iš esmės turi labai mažai rezonanso, nes visi kruopščiai stebi konkrečius precedentus. Tai vėlgi tiesiog pasidalinimas mintim, kad vieną ar kitą kartą nusprendus, kaip elgtis su inovatyvia startuoliu, ar su inovatyvia kompanija, ar uždėti didelę baudą, ar uždaryti, ar tempti ten su ten leidimo licenzijų išdavimo metus ir panašiai, taigi vėlgi galima pasirodyti, kad tai yra koks skirtumas, mažas startuolis, trys studentai, tai labai daug nepasikeis, jeigu ten uždrausime, nubausime, įspėsime vietoj to, kad padėti ir panašiai, taigi iš tikrųjų visiškai atvirkščiai. Būtent pagal tos smulkius žingsnelius, kaip iš tikrųjų šitoj šaly, šitoj aplinkoj elgiamasi, o ne šnekama, yra svarbiausia. Ir vėlgi, kiek man teko susidurti, tame tarpe ir su labai stambiais investuotojais, tai vėlgi būtent tokių precedentinių veiksmų analizė,
yra pirmoji due diligence sąraše, tai yra tas sąrašas, kuris sudaro potencialus ar investuotojas, ar besvarstantis gal startuolis, ar korporacija prieš ateinant į Lietuvą, ar čia galima bus sėkmingai dirbti ar ne. Tai vėlgi reikia suprasti, kad svarba tokių realių žingsnių veiksmų yra labai aukšta. Ir rinka sprendžia pagal veiksmus, pagal precedentus, o ne pagal retoriką. Reikia prisiminti tą patį būtinį pasakymą, kad veiksmai šneka daug garsiau negu žodžiai. Taigi, trumpa prezentacija koncentruota, labai tikiuosi, kad bent jau nors vienas punktas turės rezonansą. Dėkingas organizatoriams be abejo už tokią galimybę. Truputėlį apgailestauju, kad teko virtualiai. Bet ačiū uždėmesi.